Šiandien žiniuose prezidentas Nausėda iš trijų jūrų iniciatyvos viršūnių susitikimo ir verslo forumo vykstančio Rumunijos sostinėje. Generalinė prokurorė pavedė atlikti vidinį tyrimą dėl konflikto kilusio tarp kaltinamojo riaušių byloje Antano Kandroto pravardė celofanas ir Kauno apygardos prokuroro Ovidijaus Vasiliausko. Praktiškai penktadalis Lietuvos statybos sektoriaus bankrutuoja, rodo naujausi duomenys. Ir mūsų apklausa, ką kauniečiai mano apie Lietuvos krepšinio rinktinę žaidimą pasaulio čempionate. Prezidentas Gitanas Nausėda tęsė vizitą Rumunijoje, kur dalyvavo trijų jūrų iniciatyvos verslo forumo politikos lyderių diskusijoje investicijos į atsparę ateitį. Lietuvos vadovas forumo dalyviams pristatė mūsų patirtį siekiant energetinės nepriklausomybės bei atsisakant rusiškos naftos, dujų ir elektros importo. Žvelgdamas į ateitį, Nausėda pabrėžė integruotos regioninės transporto sistemos kūrimo svarbą. Turime spartinti pagrindinius infrastruktūros projektus ir iniciatyvas tokias kaip Rail Baltica, Via Baltica ir Via Carpatia. Šios transporto arterijos užtikrintų, kad sąjungininkų tiekimas ir parama pasiektų NATO rytinį flangą trijų jūrų regioną. Pažymėjo šalies vadovas, be kita ko kalbėjęs ir apie Ukrainos grūdų problemą. Mūsų įvertinimu, jeigu būtų sutvarkyti tam tikri reikalavimai, Ukrainos grūdų tranzitas per Baltijos ir Lenkijos šalių uostus galėtų sudaryti iki 10 milijonų tonų per metus, tai būtų reikšminga paspirtis Ukrainos grūdų problemai spręsti. Turime atskirti dvi problemas, tai yra Ukrainos grūdų tranzitas, kuris per ES teritoriją iškeliauja jau ne į ES šalis, o į tą šalis, kurios stokoja grūdų ir dėl kurių mes kalbame apie maisto produktų krizę. Ir tuos grūdus, kurie pasilieka arba konkuruoja ES teritorijoje. Aš labai tikiuosi, visada tokiais atvejais labai tikiuosi, kad mūsų solidarumas yra visapusiškas ir kad mes tikrai rasime tuos sprendimus, kurie nepriverstų Ukrainos jaustis dar sudėtingesnėje situacijoje, nes problemų jiems pakanka pirmiausia dėl agresoriaus veiklos, o mesgi turime padaryti viską, kad Ukraina spręstų savo problemas lengviau ir turėtų išėjimo kelius į tarptautinę rinką. Trijų jūrų iniciatyva jungia 12 tarp Baltijos, Juodosios ir Adrijos jūrų esančių ES valstybių. 2024-aisiais iniciatyvos viršūnių susitikimas vyks Lietuvoje. Man džiugu pažymėti, kad Lietuva pradeda pati trijų jūrų iniciatyvos koordinatorės darbus. Kitų metų balandžio mėnesį mes pasveikinsime trijų jūrų šalis jau Lietuvoje, Vilniuje. Tikiuosi, kad tikrai suorganizuosime šį susitikimą ir šį forumą neprasčiau, negu suorganizavome NATO viršūnių susitikimą Vilniuje šių metų Liepos mėnesį. Bet dar kartą noriu pažymėti, kad ir mūsų energijos transporto sistemų atsparumas tampa tokiu tikslu, kurio neįmanoma įgyveninti individualiomis pastangomis, štai kodėl reikalinga trijų jūrų iniciatyva ir aš sveikinu jos tolesnę plėtrą ir gilėjimą. Jau šį sekmadienį rugsėjo 10-ąją į eilinę rudens sesiją rinksis Lietuvos Respublikos Seimas. Pirmajame posėdyje numatoma pateikti darbų programos projektą, kurį pristatys Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen ir ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Savo svarbiausius projektus apžvelgs Seimo frakcijos. Tarp pagrindinių Seimo rudens darbų 2024 metų valstybės biudžeto, sodros ir privalomo sveikatos draudimo fondo biudžetų tvirtinimas ir su jais susijusių projektų svarstymas. Tad sesijos lengva pavadinti matyt niekas neišdrįstų. Pagal Seimo valdybos patvirtintą posėdžių grafiką sesijos metu planuojame surinkti daugiau kaip 45 posėdžius, iš jų 3 bus skirti opozicinių frakcijų darbotvarkėms. Kaip numatyta Seimo statute, Seimo posėdžiai vyks antradieniais ir ketvirtadieniais. Rudens Seimo sesija baigsis gruodžio 23 dieną. Skandalais pagarsėjęs, finansiniais nusikaltimais kaltinamas ir dėl jų teisiamas Kauno rajono gyventojas Antanas Kandrotas pravardė celofanas nerimsta. Ką tik įvyko teismo posėdis ir prokuroras užprašė man 5 metų 6 mėnesių bausmę. Tai va dabar pabandysiu prokurorą ir pakalbinti, noriu jums parodyti prokurorą. Labą dieną, prokurorė.
Ką tik prokuroras trenkė man. Nu, sudaužė telefono ekraną. Klausyk, kvieskit policiją, ar girdit? Celofanas teigia, kad prie teismų rūmų jam telefoną iš rankų išmušė ir apgadino Kauno apygardos prokuroras Ovidijus Vasiliauskas. Incidentas įvyko celofanui filmuojant ir bandant pakalbyti jam skirti 5 metų ir 6 mėnesių laisvės atimimo bausmę organizavus finansinę aferą prekiaujant dizeliniu kuru, pasiūlysi prokurorą. Kandrotas dėl apgadinto telefono iPhone 14 Pro parašė pareiškimą policijai. Apie incidentą informuota generalinė prokurorė Nida Grunskienė, nes tik ji gali spręsti ar pradėti tyrimą dėl prokuroro veiksmų. Su pareiškimu dėl terorizavimo į policiją kreipėsi ir prokuroras Vasiliauskas. Konfliktas vyko trečiadienio popietę viešoje vietoje prie teismo Mickevičiaus gatvėje. Tad jis stebėjo nemažai advokatų, jų klientų bei šiaip praeivių. Beveik 1/5 statybų įmonių yra prie bankroto ribos, o 1/3 rizikuoja vėluoti atsiskaityti, rodo kredito biuro Credit Info Lietuva statybų sektoriaus analizė. Ji parodė, kad šiuo metu aukštai ir aukščiausiai bankroto rizikos klasėms priklauso 18% statybų bendrovių. Aukštai ir aukščiausiai vėlavimo mokėti rizikos klasėms priklauso 31%. Per 8 šių metų mėnesius Lietuvoje bankroto procedūra buvo pradėta 136 statybos bendrovėms. Nuo 2007 metų Lietuvoje iš viso bankrutavo beveik 5500 statybos įmonių. Daugiausia bankrotų įvyko 2009-aisiais. Šiuo metu kredito biuro sistemose registruota 11,5 tūkstančio statybos įmonių skolų, kurių bendra suma siekia beveik 90 milijonų eurų. Dabar Lietuvoje veikia 19,2 tūkstančio statybų bendrovių, kuriuose dirba beveik 108 tūkstančiai darbuotojų, nors statybininkų atlyginimai šiemet buvo vieni iš sparčiausiai augančių, šio sektoriaus darbuotojų vidutinis darbo užmokestis atsilieka nuo Lietuvos vidurkio. Registrų centro duomenimis daugiausia pajamų iš statybų įmonių pernai gavo IT Lietuva, Kauno tiltai ir Autokausta. Lietuvoje daugiau negu pusė, 62% verslo atstovų mano, jog korupcija šalyje paplitusi, tačiau šis rodiklis per pastaruosius 10 metų sumažėjo. 2013 metais taip teigia 89% respondentų, vis tik pernai buvo mažiau 58%, rodo naujausias Eurobarometro tyrimas. Nemažai verslo atstovų sako, kad iš jų įmonės buvo prašoma arba laukiama dovanos už suteiktus leidimus, pavyzdžiui, statybos, verslo ir kitų arba viešasias paslaugas. Vis tik vertindami veiksnius, kurie trukdo plėtoti verslą Lietuvoje, dar didesnė problema negu korupcija verslininkai laiko įsigalėjusi protekcionizmą ir nepotizmą, išsiaiškino specialiųjų tyrimų tarnyba. Net 87% verslininkų šiemet teigia, kad korupcijos link veda pernelyg glaudus ryšiai tarp verslo ir politikos. Ir tai gerokai daugiau nei prieš dešimtmetį, kai verslas dar nebuvo taip susipynę su politika. Didžioji dalis verslininkų šiandien apskritai yra įsitikinę, kad vienintelis kelias į verslo sėkmę yra būtent politiniai ryšiai. Dauguma verslo atstovų sutinka, kad favoritizmas ir korupcija kliudo konkurencijai. Respondentų nuomonė, korupcija yra labiau paplitusi savivaldybių, o ne nacionalinių institucijų viešuosiuose pirkimuose. Tačiau viešuose konkursuose dauguma vengia dalyvauti ne tik dėl korupcijos, bet ir dėl pernelyg biurokratinių procedūrų ir trumpų terminų, kurių neįmanoma įvykdyti. Kągi, jie sako, jie žino. Sostinės savivaldybė atsisakė suteikti leidimą šiemet mieste surengti festivalį Vilniaus Fejerija. Jo organizatoriai tai vadina tradicinio renginio žlugdymu, mat pasak festivalį organizuojančios bendrovės Blikas vadovo Ovidijaus Barkausko, 31 metus sėkmingai dirbanti bendrovė tiesiog stumiama į bankrotą. Miesto meras Valdas Benkunskas savo raštu teigia, kad taip nuspręsta gerbent prieglobstį Lietuvoje radusių ukrainiečių jausmus, saugant gyvūnus ir aplinką. 15-asis muzikinių fejerverkų festivalis Vilniaus Fejerija turėjo įvykti rugsėjo 30-ąją Vingio parke. Šiemet jį norėta dedikuoti Ukrainos palaikymo temai, po 5 eurus nuo kiekvieno parduoto bilieto skirti kariaujančiai šaliai paremti, naudoti renginyje daugiau tylesnės pirotechnikos ir visiškai atsisakyti vien garso efektus turinčių pirotechnikos gaminių. Vilniaus meras savo raštu pabrėžė, kad savivaldybė nepasiduos bandymams manipuliuoti Ukrainos korta. Anot jo, prisidengus paramos renginio statusu bandoma nutildyti fejerverkų festivaliui nepritariančiųjų balsus. Manipuliacijomis netikime, savo Facebook paskyroje teigia Benkunskas.
Tuo metu šiandien Seimo teisės ir teisėtvarkos komitetas kartu su verslo, policijos ir gelbėtojų atstovais baigė svarstyti dėl fejerverkų naudojimų sugriežtinimo. Pasak komiteto nario Andriaus Vyšniausko, dabar bus rengiamas galutinis civilinių pirotechnikos priemonių apyvartos kontrolės įstatymo pataisų variantas. Jį tvirtins komitetas, o vėliau svarstys Seimas. Norima, kad pataisos įsigaliotų nuo kitų metų Liepos. Serbijos ir Lietuvos kovai pasibaigus tapo aišku, kad Lietuva liko už pasaulio čempionato ketveriukės ir kova dėl 5-8 vietos prasitęs. Lietuva atšaukė trečiadienio treniruotę krepšinio salėje. Komanda treniravusi viešbučio treniruoklių salėje. Paskutinės lietuvių čempionato varžybos vyks šeštadienį, o turnyras baigsis sekmadienį. Ką patys kauniečiai mano apie Lietuvos rinktinės žaidimą? Labai gerai, labai gerai. Aišku, gal biškį per daug buvo euforijos, bet labai gerai viskas. Aš galvoju, kada važiavo į čempionatą, net neplanavo, kai taip. Tai vis dėlto 5 pergalės, 1 pralaimėjimas, tai labai gerai. Tai aišku gerai, svarbu žaidžia. Negali visą laiką vien tik laimėti ir laimėti, viską turi būti, kaip ir gyvenimas. Nu, tai ta geresnė, tai kaip 5 vieta, nu. Gerai, aš vertinu gerai dėl to, kad dauguma ekspertų sakė, nepateiksim jokių staigmenų, šis prieš graikus iškrisim. O nuėjom į kitą 8 pasaulyje. Aš tai vertinu gerai, tai kol kas kritikuoja, tai aš manau, jie tiesiog per didelius lūkesčius turėjo ar kažką, ten medalius iš karto kabino. Aš manau, viskas labai puiku. Aš tikėjausi išrinkti nestipriausiai ir tikėjausi, kad papulsime, tikėjausi, kad nugalėsim stipriausius, ką padaręs prieš Ameriką ar viskas. Suprato. Mum kaip aukso laimėjimas, tai valio rinktiniai, kad pasistengia. Žaisim, tikėsim visko kaip penktą vietą. Pirmi 3 mačiai patiko, o ketvirtas nepatiko. Pasirinko labai blogą taktiką, tai amerikonus su amerikonais išlošė. Reikia neišlošė, bus su italais išėję į ketvirtfinalį. Jauki vasariška šiluma lepins mus ir toliau. Penktadienį nelis, vėjas silpnas, naktis bus vėsi. Oro temperatūra 6-11, tik vietomis 12-15, o rytoj dieną 20-25 laipsniai šilumos. Debesuota rytoj Rygoje, oras šils iki 23 laipsnių, panašus penktadienis numatomas ir Taline. Tiesa, čia tik apie 19 šilumos. Mažai debesuota ir 25 laipsniai šilumos rytoj bus Varšuvoje. Nepastoviai debesuoti orai laukiami Kyve, dieną sušils iki 21 laipsnio.